Emocinis nuovargis mūsų kūne jaučiasi visiškai vienodai. Mūsų kūnui yra visiškai nusispjaut, ar tas nuovargis fizinis ar psichologinis. Labai dažnai žmonės irgi ateina pas mane, kai prašo mano pagalbos, sako, Mindaugai, pavargęs, pavargus, energijos nėra, atrodo tiesiog kūnas pavargęs, sako, kas su manim negerai. Bet aš tada sakau, žiūrėk, o jeigu dabar tau kas nors staiga gero nutiktų gyvenime, arba paskambintų koks nors draugas, pažįstamas, dar kažkas, pasiūlytų tau ką nors faino ir taip toliau, sakau, kas nutiktų. Sako, iš karto nuotaiką šautų viršų ir tikrai eičiau ir daryčiau ir veikčiau. Dėl tos priežasties aš visada sakau, kad fizinis nuovargis, tai yra mūsų kūno nuovargis. Jis dažniausiai būna laikinas, mūsų psichologinis nuovargis. Jis jaučiasi lygiai taip pat kaip fizinis nuovargis. Tik tai yra problema kame. Emocinis nuovargis yra nuolatinis. Va tuo ir skiriasi viskas.